11-oje akcinės bendrovės Lifosa tarp techninės spartakiados uždarimo šventėje buvo apdovanoti aktyviausi šių žaidynių dalyviai ir komandos nugalėtojos. Pirmąją vietą po atkaklių kovų užsitikrino fosforo rūgšties cecho komanda. Antri liko mechanikos cecho sportininkai, treti aliuminio fluorido ir geležinkelio transporto cechų darbuotojai. Paskatinamasias premijas gavo ir ketvirtą vietą laimėję Amofoso ir ūkio cecho žaidėjai, penktąją sieros rūgšties ir energetikos cecho komanda, bei šešti likę jungtinė administracijos komanda. Visgi anot žaidynių organizatoriaus Juozo Baniotos svarbiausia ne prizai ir medaliai, o įdomus ir naudingas laisvalaikio praleidimas. Nes į žaidynes įsitraukė ne 222 darbuotojai, o dauguma komandų ir ženkliai pajaunėjo. Jau beveik tradiciškai pradedam spartakiadą rugsėjo mėnesį ir baigiam balandžio mėnesį. Tai sporto šakos realiai nesikeitė, visos turbūt kur tos pačios kaip pernai, 10 sporto šakų. Aišku, subūrė daugiausiai tai komandinės sporto rungtys, kaip tinklinis ir krepšinis, kvadratas dar, kitose šiek tiek mažiau, bet taip. Nebuvo sporto šakos, kur dalyvautų mažiau 25 žmonių. Tai viso 10 rungčių sudalyvavo 222 žmonės, tai beveik 25%, beveik ketvirtadalis darbuotojų. O palyginant su ankstesniais metais, tai dalyvavo 180 ten su viršum. Taip kad žmonių daugėja. Pernai jis prisijungė virvės traukimas, labai patiko visiems, nors pernai ir labai sunkiom sąlygom traukim buvo. Lyjo, užtat šiemet geras oras buvo, paskutinė rungtis. Ta paskutinė rungtis labai daug ką lėmė, dėl pirmos vietos lėmė, kas laimės pirmą vietą. Dėl trečios vietos kovojo trys komandos net, visos trys galėjo žimt trečią vietą. Taip kad šiemet praeitais metais buvo 10-oji, tai jinai tokia daugiau draugiška buvo, komandinės įskaitos nevedimo. Šiemet grįžom prie tradicinio taškų skaičiavimo. Vėlgi beveik tradiciškai laimėjo fosforo rūgšties cechas, antras mechaninis liko, trečias aliuminio fluoridas su geležinkeliu. Kolektyve sportuoja ir jauni, ir seni. Nu, ir pačias sporto rungtis bando pritaikyti, kad tiktų, kad galėtų ir vyresni pažaisti po, kaip šaškės, na, biliardas, pavyzdžiui. Sportas amžinė riba. Kaip jau eilę metų, tai piniginis prizas simbolinis, aišku, jau už cechą dalyvavo 42 žmonės, o mes skiriam premiją 1500. Jie gali ją pasidalinti kaip premiją, gali sunaudoti kažkokią ekskursiją, išvyką ir taip toliau. Už antrą vietą 1200, už trečią 1000, ten, nu ir už ketvirtą, penktą, šeštą simbolinės sumos. Dar simbolinėms sumom paskatinom aktyviausius sportininkus, organizatorius, trenerius, teisėjus, kas daliai varžybų samdom teisėjus, daliai varžybų patys teisėjaujamės. Na, viso, sakykim, tam įsakymė, kuris išleistas dėl apdovanojimų, tai ten bendra jo to įsakymo sudaro suma nepilnus 5000 eurų. Bet tai yra, nu, turbūt ne esmė. Ne esmė pinigai, esmė tame, kad žmonės juda. Linksma ir draugiška šventė neapsijėjo ir be tradicinių nominacijų. Metų debiutu pripažintas Mindaugas Brazauskas, dirbantis nuo praėjusių metų Liepos, tačiau dalyvavęs net 5 sporto šakose ir pelnęs net 3 prizinius apdovanojimus. Metų treneriu tapo Mindaugas Kulpavičius. Sportiškiausias cechas – mechanikos, nes iš 138 darbuotojų žaidynėse dalyvavo net 40, tai yra beveik 30%. Geriausias sporto organizatorius – Michailas Tereščiukas. Aktyviausias sportininkas – Tomas Kiela, dalyvavęs net 6 rungtyse iš 10 ir laimėjęs net 4 medalius. Aktyviausia sportininkė – Ana Arlauskienė, dalyvavusi visose 6 moterims galimose rungtyse. Antri metai dalyvauju spartakiadai. Visos rungtys įdomios, savotiškai. Visos reikalauja ir žinių, ir patirties, ir treniruočių, laiko. Labiausiai gal pūlas, kartingai. Nes, nu, ne kasdieninė gal. Ar reikėjo ruoštis, treniruotis? Taip, važiavom, treniruojamės, ruošiamas. Ir kaip sekėsi? Puikiai. Pūlė antrą vietą, kartingose ketvirtą. Ir prizinė. Smagu visą laiką prizinė vietą, nes atneši komandai taškų. Kas labiausiai patiko? Gera kompanija. Geras laiko praradimas, aišku, ir rezultatai. Visą laiką malonu ir džiugu užimti vietą. Kitą metą ar dalyvaus? Būtinai.
Būtinai, visada. Oi, dalyvavau beveik visose, berods 6 rungtyse. Tai buvo labai įdomu prisiminti kvadratą, jaunystę kaip kvadratą žaisdavom. Dalyvau kvadrate, stalo tenisas, virvės traukimas, tinklinis, nu berods ir viskas. Tikrai labai smagu buvo. Labai draugiškas kolektyvas, labai buvau nustebęs, kad gamykla organizuoja tokią spartakiadą. Tikrai labai smagiai praleidom laiką. Ne kaip, ir kaip komanda, ir cechas labai visi stengiasi. Kokie pomėgiai yra? Man, aš daugiau jėgos sporte dalyvauju varžybose, dalyvauju galiūnų sporte, atstovauju Lietuvą Europos čempionate. Nu, va, tokie užsiėmimai. Nepasigėdo tokių sporto žodų? Pasigėdo. Būt virvė buvo lengva. Virvė, daug vilčių dėjo į mane, kad virvės traukimą. Tai užėmė man antrą vietą, sakyčiau, ne taip ir blogai. Tiesiog vienas laukė nekarys, turi būti komandinis darbas, tai va. Visi stengiamės. Metų komandos vadovu pripažintas eilę metų nugalėtojos vardą pelnančios fosforo rūgšties cecho komandos vadovas Šarūnas Mieliauskas. Geriausiai sportininkais tapo Daiva Stašaitinė ir Ričardas Rakauskas. O metų medalininkų surinkęs net 4 apdovanojimus Aurimas Navickas. Antrą kartą dalyvauju, nes treti metai dirbu, tai teko antrą kartą sudalyvauti tik tai. Tai šiemet dalyvau taip pat kaip ir pernai, lygiai taip pat medalį laimėjom ir šiemet. Tai krepšinis, antrą vietą, kaip ir pernai. Virvės traukimas antrą vietą, kvadratas antrą vietą ir tinklinis trečia vieta. Kas lėmė tas pergalę? Nežinau, komandos nariai, nusiteikimas. Ar daug reikia treniruotis, ar ruošiatės kažkaip? Ar tiesiog? Nu tai tiesiog treniruojamės ir viskas. Kokie įspūdžiai, geras laisvalaikio praleidimas, tas spartakiada? Tai žinoma, galima pasportuoti su kolegom, išbėgiu ir viskas. Ar labai svarbu yra kažką laimėti ar tiesiog smagu? Tai svarbu dalyvauti ir laimėti, žinoma. Tai kelintą kartą jau jūsų cechas laimė spartakiadą? Neatsimenu kokius 4-5 kart gal. Gal daugiau, neatsimenu tiksliai, žinok. Kas lemia tą sėkmę, ar kad daug žmonių susibūrė, ar kad stiprus sportininkai ir daug treniruojatės? Daug jaunų žmonių, turbūt, kad gausiausia. Jaunimas nori sportuoti, su vyresniais sunkiau truputį. Jaunimas nori, mėgsta ir daug sportininkų buvusių. Kokiose sporto rungtyse vyrė aštriausios kovos? Bowlinge buvo, bet laimėjom ten ir keli taškai. Nu, virvės traukėme irgi reikėjo pasitampyti. Krepšinis, bowlingas, o pas kitur per viduriuką, tai 3 gal. Aukso medalį? Jo, aukso. Paskui prizinių daugiau, bet lengva nebuvo. Iki paskutinio turo reikėjo kovos. Kiek jūs pats jau dalyvaujat spartakiadoje? Aš nuo pat pirmos turbūt, kaip ir vadovas ir kaip sportininkas kai kur sužaidžiu. Tikrai ne pirmą kartą, jau daug metų, tenisas, šaškės ir smiginis. Pripažinta geriausio sportininkė, tai kas čia geriausiai sekė? Nu šiaip tai man labiausiai tenisas, geriausiai patinka ir geriausiai sekasi. Ar treniruojatės, ar šiaip? Po biškį pasitreniruojam, laisvalaikis, o tai patinka. Ar seniai jau domi? Tenisą žaidžiu nuo vaikystės šiaip. Kokių jau tų laimėjimų? Nu, daug turi medalių jau pririnkę. Ir už tenis, ir už aškės. Ar smagu tokios varžybos? Nu, smagu. Sujungia visas komandas ten ir bendradarbius, kolegas, daugiau pažįstam vieni kitus. Atžalyno gimnazijoje apsilankė mobili biotechnologijų laboratorija, kurios pagalba moksleiviai galėjo atlikti itin tikslius mokslinius eksperimentus, bei susipažino su aktualiausiomis mokslo naujienomis. Tai testinis Vilniaus universiteto ir įmonės Thermo Fisher Scientific projektas mobilioji bioklasė, kurio metu ši laboratorija lankosi vis kitoje rajono ugdymo įstaigoje. Tai mobilioji bioklasė, tai yra projektas vykdomas jungtiniai tarp Vilniaus universiteto ir įmonės Thermo Fisher Scientific. Mes važinėjame po įvairias Lietuvos mokyklas ir vykdome eksperimentus, plečiame mokinių mokslinį akiratį. Daugiausiai dirbame ties DNR išskyrimu, ties elektroforeze. Tai iš tikrųjų mokiniam
tiesiog norime, kad susipažintų su mokslininkų darbu, tuo, kurį atlieka kiekvieną dieną. Įrangą atvežėt ir kokius šiandien bandymus? Įranga tai yra pati paprasčiausia, naudojama laboratorijose, pavyzdžiui, centrifugos, automatinės pipetės, purtyklės. Bandysime išskirti DNR, kad kiekvienas mokinys pamatytų, kaip iš tikrųjų atrodo DNR. Ne modelį, bet tirpale. Tiek bandysime išskirti DNR iš erkių, kad pamatytume, ar jos yra užsikrėtusios virusais ar kitom bakterijom ir taip ištirti, ar erkiai kandusi žmogui gali jį užkrėsti Laimo lygą. O jūs pats, kur studijuojat, kokiam universitete ir būtent kuo įdomu? Taip, aš studijuoju Vilniaus universitete, chemijos ir geomokslų fakultete, biochemija, pirmam kurse. Kuo įdomus, tai va, sudėtinga pasakyti, nes iš tikrųjų nuo 9 klasės buvau susidomėjęs šias rytim, tai kažkaip negalvo apie jokias alternatyvas, tai vat, o chemija, tai manau, kiekvienam žmogui turėtų būti įdomu, nes pažinti pasaulį tokiame lygyje, kokiame veikia chemija, tai iš tikrųjų yra įdomu. Į Atžalyną šį laboratoriją atvyko antrą kartą, atsiveždama ne tik biotechnologijų studijas pasirinkusius jaunuolius, bet ir šioje srityje dirbančią buvusią atžalinietę. Atžalino gimnaziją baigiau 2011 metais, tada įstojau į Vytauto didžiojo universitetą, į biologijos studijų programą. Pabaigiau 15 metais ir tada jau toliau kaip ir nesimokiau ir įsidarbinau biotechnologijų įmonę. Prieš tai kito, prieš porą metų įsidarbinau čia į Thermo Fisher Scientific ir dabar dirbu kokybės užtikrinimo padalinį. Įdomu, nes iš tikrųjų daug tobulėjai, labai viskas keičiasi, labai daug įvairių pozicijų jau teko pakeisti, mokais ir iš tikrųjų įdomu, nes toksai tempas pastovus ir daug ko išmoksti. Šiaip mobilioji bioklasė mūsų gimnazijoje lankosi antrą kartą. Praėjus kartas buvo turbūt kokiais 13 metais, jau gerai ir net neprisimenu. Vaikai tuo labai domisi ir netgi pati mobilioji bioklasė tiesiog padeda vaikams apsispręsti. Ir pavyzdžiui, po praeito apsilankimo, kai buvo mobilioji bioklasė, tai iš tos laidos 3 mokiniai pasirinko biotechnologijas ir jau baigė. 2 merginos ir 1 vaikinas. Jie iš tiesų labai daug sužino per šiuos užsiėmimus ir padeda apsispręsti. Nes ir va dabar, kiek aš esu klausinėjus, tai gal šitą, o paskui kažkaip viskas tvirčiau gaunasi. Na, panašius eksperimentus ir mes atliekame. Pavyzdžiui, irgi turim įrangą, galim išskirti DNR molekulę ir tie, kurie mokosi biotechnologijų, va dabartiniai 10-okai, 1-os A klasės vaikai, tai jie tą eksperimentą daro. Taip pat mes irgi turim įrangą padaryti elektroforezės aparatą taip pat, purtiklės turim, termociklerius turim, taip kad galimybių tikrai turim. Tik visa bėda, kad tie stipresnieji mokiniai, jie labai užimti. Tiesiog jie dalyvauja ir kalbų mokyklos užsiėmimuose, kiti dailės mokykloje ir po pamokų ne visada to laiko lieka. Tai mes tada siūlome laisvų laiku. Ir šiais metais, pirmi metai, turim jaunųjų tyrėjų būrelį, į kurį renkasi besidomintis vaikai po pamokų, skubėti jau nebereikia tada, jau mes kitą kartą užsibūnam net iki 5 vakaro. Atliekam įvairius eksperimentus, nes paprastai atlikus kažkokį eksperimentą reikia laukti rezultatų gana nemažai, pusvalandį, valandą, kitą kartą, štai taip ir užtrunka tas laikas, bet tada mes maloniai bendraujam taip, padiskutuojam apie viską. Tikrai laukiam tokių vaikų. Kėdainiuose lankėsi Jungtinių Amerikos valstijų ambasados politikos ir ekonomikos skyriaus patarėjas Edward Janis. Susitiko su rajono savivaldybės meru Sauliumi Grinkevičiumi, lankėsi Atžalyno gimnazijoje. Svečias į kai kuriuos klausimus atsakė lietuviškai. Buvome daug girdėję apie Kėdainius ir norėjome plačiau sužinoti apie vystomas verslo galimybės. Taip pat Kėdainiai yra pasižymi savo kultūriniu paveldu, todėl mums buvo norėjęs atvykti ir daugiau sužinoti apie tai. Ir meras mums išsamiau apie tai daug papasakojo. Ir taip pat svarbu paminėti, kad Jungtinių Amerikos valstijų ambasada yra ne tik tai visai Vilniui, bet taip pat mes dirbame visai šaliai Lietuvai ir todėl mums svarbu keliauti po įvairias
savivaldybės, miestus ir susipažinti, kaip ten žmonės gyvena. Labai džiaugiausiai lankytis jūsų gimnaziją, aš tikiu, gimnaziją, ir nes mums labai svarbu kalbėti su jinais ir kalbėti angliškai, nes mes žinom, kad svarbu žinoti anglų kalbą dabar ir perhaps it's interesting to hear from a native speaker. Labai svarbu ir įdomu susitikti su Lietuvos jaunimu ir taip pat manome, kad ir Lietuvos moksleiviams taip pat įdomu gal pabendrauti su anglų kalbos gimtakalbiais ir anglų kalba ir sužinoti daugiau apie Ameriką. Tai mes su meru aptarėme įvairias bendradarbiavimo galimybės ateičiai ir pažiūrėsime, kaip mums seks. Kėdainių rajono savivaldybės meras Saulius Grinkevičius po susitikimo pasakojo, kad pokalbėje buvo pasikeista nuomonėmis, sutarta dėl bendradarbiavimo galimybių ateityje. Vėl turbūt daugiau galbūt čia buvo noras susipažinti su manim kaip su meru, pasikalbėti apie Kėdainių aktualijas, apie problemas, apie gerus dalykus, nes patarėjas yra sutaręs su Atžalyno gimnazija susitikti moksleivis, nes jie pareiškė tokį norą ir patarėjas sutiko atvažiuoti, jis papasakos vaikam apie Ameriką, apie diplomatų darbą, gyvenimą, tai aišku, užsimins apie bendradarbiavimą arba bendravimą turbūt tarp moksleivių Lietuvos, konkrečiai Kėdainių ir Amerikos kažkurios tai mokyklos. Mes irgi apie tai aš akcentavau, kad tai labai svarbu yra, kad mūsų jaunoji karta betarpiškai bendrautų. Šiai dienai galimybės yra pradėtas draugystės nuo paprasčiausiai pasikalbėjimų per Skype turbūt. Ir jeigu tai kažkas tai virsta įdomesnių bendravimų, tai galima būtų aišku, kad atvyktų Amerikos vaikai pas mus, mūsiškai nuskristų į Ameriką. Taip pat aptarėm mūsų ekonominė situacija, Kėdainių savivaldybės ekonominė situacija, informavau apie laisvą ekonominę zoną, kad mes ją turim, kad jinai po truputį užsipildo, taigi jisai pažadėjo, kad tikrai informuos visus verslininkus, kurie tik tai domisi investicijom Lietuvoje apie tai, kad yra galimybės ir Kėdainiuose savo verslą vystyti. Taip pat kalbėjom apie saugumo klausimus, taigi aš padėkojau tikrai Amerikos žmonėm, ar turbūt galima sakyti ir vyriausybė už tą pagalbą mūsų, sakysim, to saugumo užtikrinimo srity, tai tikrai turbūt visi paminam tuos krauputą laikotarpį, kada buvo aneksuotas Krymas ir kada pas mus nesimatė nei tos karinės technikos, nei tų kariškių, tai dabar situacija tikrai visiškai kitokia yra pasikeitus kažkaip, tai aš tai bent jau tikrai jaučiuosi daug saugesnis negu anksčiau, tai didelis indėlis yra Amerikos valstybės kaip vienos stipriausių pasaulio valstybių, tai taigi platus iš tiesų spektras buvo, taip pat aptarėm galimybės pasikviesti ekspertus įvairių sričių, jeigu bus toks poreikis, tai vat vienas iš karto toks gimė viena idėja dėl neįgaliųjų integracijos papildomos ir dėl mūsų specialiosios mokyklos pertvarkos, nes turbūt žinom visi, kad artimiausiu metu tie vaikai bus integruojami į tas bendrojo lavinimo mokyklas, taigi tų modelių yra įvairių, ten skandinavai vienaip daro, Amerikoje gal kitaip, taigi tikrai užtikrino patarėjas, kad galima kreiptis tiesiogiai į Amerikos ambasadą ir jie bandys, sakysim, padėti mums, sakysim, šitose srityse. Visuomenės sveikatos biurų specialistai, Valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos ir Sveikatos apsaugos ministerijos atstovai diskutavo tema Vaikų maitinimas švietimo įstaigose – visuomenės sveikatos specialisto vaidmuo. Seminare buvo aptarta valstybės ir savivaldybės vaidmuo organizuojant vaikų maitinimą, sveikatai palankesnės mitybos ypatumai, maisto kontrolės prioritetai ugdymo įstaigose bei kiti aktualūs klausimai. Ministerijos pozicija yra tokia, kad turėtų atsirasti konkretesnės taisyklės, kas liečia vaikų maitinimą ugdymo įstaigose, turi atsirasti sistematiškumas, nebūtų, sakysim, nesivadovaujama sveikos mitybos principais. Na ir iš principo sveika mityba ir fizinis aktyvumas sudaro labai didelę įtaką žmogaus sveikatai. Galima sakyti iki 80%. Tai jeigu žmogus sveikai juda, sveikai maitinasi, tai jis yra sveikas. Tai čia būtų kaip ir ligų prevencija, sakys. Kai kuriuose įstaigose pasigirsta, kad vaikai nenori to sveiko maisto, kad tai kaip taip išlaviruoti, kad čia neprivesti. Kas liečia sveiką maistą, tai šiuo metu ministerija vykdo akciją su
šefų asociacija virtuvės ir kas liečia tą sveiką maistą, tai galbūt jisai irgi turi kai kurių subtilybių ir jį reikia tik tai mokėti tinkamai paruošti, nes kartais žiūrint laidas ir matant, kad elementarūs patiekalai yra tiesiog netinkamai paruošti. Tai iš principo reikėtų išugdyti ir to virtuvės darbuotojų kompetencijas paruošti skanų ir sveiką maistą. Nes sveikas maistas turi būti skanus. Jeigu jisai bus neskanus ir netinkamas valgyti, tai aišku, niekada vaikų nepriversim valgyti neskanaus maisto. Jisai turi būti skanus. Kaip ir šie metai, turbūt taip ir visi kiti ateinantis bus tikrai, visa pirmenybė bus skiriama vaikam ir vaikų maitinimui. Turbūt kaina nėra pagrindinis lemiamas rodiklis. Visų pirma, reikalinga švietėjiška veikla, visuomenė šviesti, koks tas maistas turėtų būti, koks jis turi yra vertingas, ką jį pirmiausia turėtumėm pasirinkti. O ta kontrolė mūsų yra ir planinė, ir neplaninė, taip kaip ir kas metų pažeidimų tikrai nustatom. Tačiau turbūt va tokių susitikimų metu kalbėdami, tuos pažeidimus tikrai tą skaičių sumažintumėm ir pasiektumėm bendrą tikslą. Yra situacijų tokių, kad ir įmonė pati gamindama tikrai situaciją nekokią matom, bet yra ir tokių situacijų, kai maistas yra tiekiamas kažkokios paslaugos tiekėjo ir tai yra tikrai puikiai atrodančios virtuvės ir maisto asortimentas labai įvairus ir pasirinkimas didelis ir maistas veikas. Tai to lygybės ženklo tarp maisto gaminamo vietoje ir perkamos paslaugos tikrai negalima dėti. Tačiau labai didelė turbūt reikšmė ir viskas priklauso nuo mūsų pačių požiūrio. Nuo vadovybės, nuo administracijos požiūrio, jeigu mokyklos arba darželio vadovo požiūris yra tinkamas, jis yra nukreiptas tendencingai sukoncentruotas į tinkamą paslaugą arba ir tinkamą maisto kokybę, tai tuomet ir ta paslauga yra tiekiama kokybiškai, nepriklausomai nuo to, ar maistas yra gaminamas vietoje, ar tai yra perkama paslauga. Tai vis tik turbūt švietėjiška veikla ir įstaigos vadovo požiūris yra pagrindiniai du aspektai. Savivaldybių visuomenės sveikatos biurų asociacijos pirmininkė Danguolė Avižiuvienė akcentavo, jog tokie darbiniai susitikimai labai svarbus, diegiant naujoves ir ugdant sveikesnės mitybos įpročius. Nuo rugsėjo pirmosios dienos įsigalioja naujas maitinimo aprašas, kuris yra privalomas visiems, tiek gamintojams, tiek mokykloms, tiek prižiūrintiems iš tiesų tvarkas įvairias. Ir su šituo aprašu daugėja vis tik funkcijų visuomenės sveikatos priežiūros specialistams dirbantiems mokyklose. Ir šiandieną seminaro ir tikslas yra pateikti vienodą unifikuotą informaciją, išsiaiškinti visus turbūt neaiškumus. Todėl yra numatytas laikas ir diskusijoms po kiekvieno pranešėjo, taip kad galėtų tiesiog specialistai vienodai suprasti reikalavimus. Kadangi reikės ir žymėti, ir informuoti, jeigu bus neatitikimo, o iš tiesų žiūrėti reikės daug ką, tiek valgiaraščių atitikti, tiek žiūrėti, ar yra prieinamas atsigerti geriamas, kokybiškas vanduo, ar užtikrinamos higieninės sąlygos, ar yra visa informacija reikiama, kuri turi būti patalpinta susijusi su palankesne mityba, su tam tikrų tarnybų numeriais, kuriais galima kreiptis, jeigu yra kažkokios tai neatitiktis. Ir šio seminaro toks buvo noras ir tikslas supažindinti visus specialistus ir sukviesti koordinatorius, kurie atsakingi yra būtent už mokinių visuomenės sveikatos priežiūrą mokyklose. Ir šiandien turime tikrai daug svečių, daug žmonių ir tikimės, kad tokie seminarai vyks ir ateityje, kadangi nauji dalykai įsigaliojus, jie visada būna reikalaujantis naujo požiūrio, naujų žinių ir naujos patirties. Ir aš manau, kad čia pirmasis toks didelis renginys, kuris duos tąsą ateinantiems renginiams. Evangelikų reformatų bažnyčioje surengtas penktasis labdaros koncertas Kėdainiams reikia vargonų, kuriame koncertavo buvęs kėdainietės Mantas Jankavičius kartu su gitaristu Domu Bajorūnu, sulaukė itin didelio kėdainiečių palaikymo. Žmonės džiugino Kėdainių muzikos mokyklos ir muziejaus iniciatyva, kartu visiems susitelkus padovanoti Kėdainiams vargonus. Mūsų projektas Kėdainiams reikia vargonų jau įgavo pagreitį. Šitas koncertas yra penktasis. Visose koncertuose dalyvauja ir kėdainiečiai, ir kėdainiečių draugai. Ir sekančius koncertus taip pat mes planuojame taip pat formuoti su integruodami kėdainiečius būtent. Visi koncertai yra muzikantams nemokami, muzikantai labdaringai groja.
Lėšos eina į Kėdainių krašto muziejaus specialiai atidarytą tam sąskaitą. Procentas, tai, na, sakykime, kokį 15% jau esam surinkę lėšų. Vat, sekasi visiškai neblogai. Labai džiaugiamės stambiais rėmėjais, kurie suprato mūsų tikslą. Kai turėsim visus pinigėlius, kai vargonai užgros, tada įvardinsim visus rėmėjus. Čia, Reformatų bažnyčioje, čia jiems yra pati tinkamiausia erdvė ir Reformatų bažnyčia kaip vargonų koncertinė salė yra labai dėkingos erdvės ir akustikos. Birželio pabaigoje dar bus vienas koncertas kamerinės muzikos daugiakultūrėme centre ir po to išeisime pailsėti vasarai. O spalio pirmąjį sekmadienį tarptautinės muzikos dienos proga taip pat planuojame akordeonistų, Kėdainių ir Kauno akordeonistų bendrą koncertą. Šitoj bažnyčioj, Reformatų bažnyčioj, akordeonas yra toks universalus instrumentas, kad jisai gali virsti į vargonus, o 10 akordeonų tai tikrai skambės didingai. Tai va, tas koncertas bus tarsi aluzija į būsimų vargonų koncertą. Iš tikrųjų, aš esu už tai, kad Kėdainiams būtinai reikia vargonų, tiesiog privalomai. Labai džiaugiuosi, kad kolektyvas tam pritarė ir tikrai stengiamės nepraleisti nei vieno koncerto. Ne tik tai, kad tuo prisidedam prie tų vargonų, kurių Kėdainiams labai reikia. Iš tikrųjų patiriam didžiulį malonumą, nes koncertai yra labai ypatingi, tikrai nekasdieniniai ir tai teikia tikrai didžiulį pasitenkinimą, kad pats ilsėdamasis dar gali prisidėti ir prie labai geros idėjos. Mantas Jankavičius prisipažino nedažnai dalyvaujantis labdaros renginiuose, tačiau Kėdainiams jis jaučiantis ypatingus jausmus. Čia daug jam artimų žmonių, čia gimė jo muzikinis gyvenimas, todėl ir džiugu, kad tokios šiltos susitikimo akimirkos prisidėjo prie kultūros skatinimo. Aš esu skolingas Kėdainiams, aš kitaip negaliu, aš esu skolingas už tai, kad šitas miestas priėmė mane, šitas miestas išugdė mane. Šitą mieste aš praleidau savo paauglystę, labai svarbų gyvenimo etapą. Jisai vienaip ar kitaip yra svarbus mano gyvenime ir liks jisai svarbus. Dėl to kiekvienas dalykas, kas susijęs su kultūra, su muzika ir su šiuo atveju su vargonais, man atrodo, kad tai yra, kad tai nėra beprasmiška. Dažnai tenka dalyvauti tokiuose visuomeninėse labdaros akcijose? Ne, nesu tas, kuris mėgstu rinkti pinigus, bet aš negalėjau atsisakyti, nes tai labai prie šito projekto dirba labai sąžiningi ir tikrai mylintis Kėdainius žmonės. Tai va čia yra svarbiausia. Jie tikrai myli Kėdainius. Pasikeitė Kėdainiai nuo tų vaikystės laikų? Aišku, kad pasikeitė. Labai retai čia atvažiuoju ir kai atvažiuoju, jau nebėra tokios jauduliuko, kaip anksčiau, čia gatvės visos išmaltos. Bet yra kitų niuansų, yra kiti žmonės. Matau labai gražėja miestas pas. Ir žmonės kultūringėja, ir festivaliai pas jūs, ir kultūra aukščiausiam lygi. Tikrai. Ką pasakytumėt jaunimui, koks tas muzikanto kelias? Va, daug gilis lanko muzikos mokyklą, galvoja apie ateitį. Aš toks ir patarėjas. Kiekvienas turime savo kelią. Ir tiem žmonėm, kurie galvoja siekti, nežinau, karjeros muzikinėme pasaulyje, tiesiog aš linkiu ir visiems sakau, kad turi būti tiesa, viduje, širdyje tiesa. Jeigu tiesiog trokštame dainuoti būtent scenos dėl to, kad norime daug plojimų arba būti žinomiems, tada neteisingas kelias. Turime mylėti muziką iš principo, iš širdies ir tada viskas tampa natūraliai gerai. Ir vat, tik toks pasirinkimas yra teisingas, visa kita yra chaltūra. Norėtumėt palinkėti Kėdainiams? Aš linkiu aukti kultūros srity, aš linkiu aukti pasaulėžiūrą, aš linkiu domėtis tuo, ką atveža ar kultūros įstaigos jūsų. Tai yra labai labai svarbu ir aš esu įsitikinęs, kad tai kultūra, tai ar tai būtų muzika, ar tai dailė, ar tai bet kokia meno forma,
jinai keičia žmonių širdis, o kai keičiasi žmonių širdis, tada ir viskas tampa gerai, ir gražus miestas, ir ekonomika, ir kas tik tais norit, suprantat. Dėl to aš esu šališkas, kadangi aš esu muzikantas, tai, bet mano įsitikinimų giliu tai yra tiesa.